Vaikai filmuoja, nes toks... Jo, jo. Bet žinok, čia rimtai, kad rankos nedrebėtų. Gerai, kamera. Bet neuždusi. Neuždusi. Šeštas, opa. Šalta baisiai, ypač nosiai. Raudonosiai. Žmonės vaikšto pašalėm, kad tai papuošti jos gėlėm ir laimę kaišyti, kad jau nebūtų ko prašyti nei iš gyvenimo, nei iš kitų žmonių raudonom nosim. Bet ką tikėmės be dovanos, nieks nepaguos, nenuramins ir jų mislių nieks neįmins, tik vėl aklyg atvinys stums. Pasisukios, patrypčios, pasigrums ir trauks atgal, pradėt nuo kur pradėjo, pradėt nuo ten, kur ir pabaigs, pabaigs nuo ten, kur ir pradėjo. Be galybės fone net nesujudėjo, šalta baisiai, pašnosiai, be galybė raudonosių. Be galybė nesibaigs ir neprasidėjo, ji yra aš net kai aš išėjo. Šalta baisiai, pašnosiai, be galybė raudonosių. Be galybė nesibaigs ir neprasidėjo, ji yra aš net kai aš išėjo. Kiek klausimų iškyla mums, kas tas? Ir kas anas, o kur atsakymų ieškoti niekas nežinas. Štai tas anas žmogus paklausti to, nuo žmogaus net nežinodamas, kas bus jame atsakymo negaus. Ir eina per pasaulį žmonės nieko nesupranto, gal ir nesupras iki pasieksia grabo lentą. Pirmyn atgal kairėn dešinė nedairo, sakim klapsi ir neišmano, ko šiai žemėj tu tapai ir tapsi. Vieni gyvena, pasakoja visai kaip Haris Poteris, kiti gyvenime gyvena ir tyki kalba Poterius. Ir eina per pasaulį, jie pradėt nuo kur pradėjo, be galybės fone net nesujudėjo. Šalta baisiai, pašnosiai, be galybė raudonosių. Be galybė nesibaigs ir neprasidėjo, ji yra aš net kai aš išėjo. Šalta baisiai, pašnosiai, be galybė raudonosių. Be galybė nesibaigs ir neprasidėjo, ji yra aš net kai aš išėjo. Šalta baisiai, pašnosiai, be galybė raudonosių. Be galybė nesibaigs, be galybė nesibaigs. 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 Neprasidėjo begalybė ir nesibaigs. Begalybė ir neprasidėjo. Nesibaigs. Neteskit, nes man atrodo, kad dauguma žiūrinčių tai jau pagavo mintį. Kad begalybė nesibaigs. Begalybė nesibaigs. Begalybė nesibaigs, begalybė nesibaigs, begalybė nesibaigs, begalybė nesibaigs, begalybė nesibaigs, begalybė nesibaigs. Aš manau, kad jau ir visi suprato. Ir šiaip man atrodo, kad mes kartais užstojam vaidą. Jo, ir užstojat mane vienas dalykas, o kitas dalykas. O tu dar norėtum ką nors? Jo, aš nuo savęs irgi norėčiau pridurti. Kai ką, prieigit prie manęs vačiau būšę. Begalybė nesibaigs. Begalybė nesibaigs. Begalybė nesibaigs. Tau dar reikia mūsų pagalbos. Taip, begalybė nesibaigs. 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 Nesibaigs. Kažkaip užrėkė mane, ne taip. Jo, per smarkį. Aš man tai atrodo, kad mums reikėtų šiek tiek kažkaip paprašiau. Santūriau? Jo, paprašiau. Santūriai. Begalybė nesibaigs. Nesibaigs. Begalybė nesibaigs. Nesibaigs. Begalybė nesibaigs. Nesibaigs. Ir neprasidėjo. Dabar kažkaip visai be išraiškos. Viens ir du. Ir viens, du. Nesibaigs. Prašau labai, dabar jau tikrai visi suprato. Bet aš jau buvau pasiruošęs dabar groti, tu sustabdai patį įkarštį. Aš manau, kad reikia stabdyti įkarštį.
bet Aistė buvo pasiruošus, tai... Gerai, aš irgi buvau pasiruošęs. Dabar tai jau bus.